Labą dieną, šį lietingą šeštadienį kviečiu praleisti su BetSafe LKL krepšinio lyga. Ir šiandien sveikinamės iš Pasvalio. Čia Pasvalio pieno žvaigždės priima Šiaulius. Labai sėkmingą sezoną Kisielius, čia Trevoras Thompsonas. Prieš Beną Griciūną, du taškai su pražanga. Trevoras Thompsonas kol kas galbūt nepatikė. Ir rinko po 9,5 taško. Hardėjo iš 3 taškų zonos ir jo pirmasis tolimas. Ir tas kurtą nutraukė. Thompsonas, o čia Thompsonas. Aurimui Urbonui reaguoja į Petrausko keitimą. Antanas Sireika ir Rokas Gustys tik pasirodęs aikštelėje. Ir čia Urbonas perima kamuolį. Dabar čia jau Šiaulių ekipos greitasis puolimas. 3-2. Hardy ir čia jau įkrauno kamuolį. Rolės Pasvalio komandoje nevaidins. Antanas Utras čia užstringa tarp kelių varžovų, tačiau viskas baigėsi tuo, kad du taškai su pražanga. Sireikos jam geriau pavyko įsilieti į Šiaulių ekipo žaidimą. Utras iš toli pataiko net ir ekipos kapitonas. Sėtimas Gilonas, jam šansas iš toli ir 3 taškai. Pirmieji Gilono taip pavyksta. Urbanas nepagailiai perdavimo Griciūnui, buvo pats laisvas. Aurimas skuba į priekį, tačiau Šiauliai drausmingai grįžta į gynybą. Lapornikas iš 3 taškų zonos, labai reikėjo šių 3 taškų Pasvalio ekipai. 10 sekundžių Šiaulių atakai, Antanas Utras prieš Giloną veržėsi iki galo ir čia pasitinka jį Petrilevičius, tačiau pasitinka su pražanga ir Antanas Utras. Antrasis kėlinys jau netoks geras Šiaulių ekipai. Gilonas čia labai sudėtingas jo metimas, tačiau Pasvalio mažylis sugeba pataikyti ir lieka antrajame kilne. Gilonas vėlgi vos viena tikli bauda ir čia Sergejus Pavlovas. Na, reikėjo atmesti kamuolį Kimui Raitui. Nepavyko jam suklaidinti savo varžovą. Lapornikas iš toli, 3 taškai ir Pasvalys priekyje. Mazgardi, geras perdamas per nugarą ir Benas Griciūnas krauno kamuolį. Neatsargus Gilono perdamas ir čia Hardy, o papa. Kevinas keli dėjimai tikrai turėjo tam įtakos. Hardy užsivedęs, pataiko Kevinas Hardy. Taikytis, tačiau nėra pats stabiliausias metikas. O Gilonas pataiko tolimą metimą. Onda ketvirtajame kelinėje kontroliuoja situacija. 77-63, Šikšniaus metimas iš 3 taškų pasirodymą. Urbanas perima kamuolį. Hardy vėl pabandė trečią kartą įkrauti kamuolį į krepšį. Būtų buvę gražu, Arvydo Šikšnių. Gilonas. Na, čia nereikėtų Šiauliams pernelyg anksti atsipalaiduoti. Pražanga Šiaulių komandoje, Rokas Gustys ir Kevinas Hardy turi po 4 pražangas, o čia Kisielius. Komandos viltis iškovoti pergalę, pirmąją pergalę šiame sezone. Dar gyvos Petrilevičius, dėjimas iš viršaus ir iš Šiaulių ekipos 3 sekundės. Gilonas ir čia reikia metimo, jo nėra. Lapornikas spėja ir neišmesti kamuolį ir panašu, kad suspėja atlikti. Ir čia jau Pasvaliui praktiškai nieko nereikia daryti. Akimas Vaitas iš pusės aikštės, jo metimas netikslus. Dar ir Pasvalio komanda 2 kartus naikino varžovų 2-ženklį pranašumą. Ir galiausiai iškovojo pergalę 88-84.